pilna ten, kur važiuojat, kur tiltas yra. Jeigu veda žiobliukai, sėdėkit ant ratų, suglaudę ausis ir viskas. Tėliau, klausys. Lietuvos dviračių plento čempionato grupinių lenktynių nugalėtojų sensacingai tapo vos 20 metų Paulius Šiškevičius. Jis 162,5 km distanciją įveikė per 3 valandas, 46 minutės ir 45 sekundės. Likus 25 km iki finišo 10 sekundžių persvarą įgijo Žydrūnas Savickas, Darius Džervus Šiškevičius ir Ignatas Konovalovas. Alytiškis Savickas iš lyderių grupės iškrito likus 15 km iki finišo ir lenktynės tęsė vienas. Finišo tiesiojoje greičiausias buvo Šiškevičius. Sidabru pasidabino Džervus, o Konovalovas tenkinosi bronzos medaliu. Vienas geriausių šalies dviratininkų Ramūnas Navardauskas užėmė ketvirtąją vietą. Marius Bernatonis finišavo šeštas, Gediminas Bagdonas devintas, Raimundas Rumšas tryliktas, Aidas Kruopis keturioliktas, Žydrūnas Savickas penkioliktas. Pradžią lenktynių nelabai tikėjausi. Buvo ir sunkių akimirkų, bet vėliau susitvarkiau taip, kad viskas būtų pagal mane. Esu sprintavęs ir Prancūzijoje, buvau padaręs daug klaidų, o dabar iš tų klaidų pasimokiau ir susikaukiau tam paskutiniam finišui. Šitas titulas labai gali daug ką pakeisti, gali padėti ir susirasti aukštesnį lygio komandą. Tai didelis potpiris man pačiam. Aušriniai Trebaitai pavyko Lietuvos dviračių plento čempionate pasiekti dublį. Penktadienį tapusi individualių lenktynių laikų čempione, sekmadienį sportininkė triumfavo ir grupinėse lenktynėse. Sekmadienį moteris turėjo nuvažiuoti 100 km, o jaunė 75. Pliaupint lietui, Trebaitė 100 km nuvažiavo per 2 valandas, 40 minučių ir 13 sekundžių. Abu yra Lietuvos čempionė ir tiesiog kažkaip taip pasisekė, taip gavosi, eigoj ir tiek. Lėmė ir komandos pagalba trasoje, be abejo, ir pačios mano tas, kaip pasakyt, važiavimas, savijauta. Mes pabėgom trise, likus nepilniems gal trims ratams ir kažkaip pravažiavom vieną ratą ir Rasa nugriuvo, bet jinai kažkaip tai gal nuleido galvą, vis tiek tas oras toks prastas, kažko nepastebėjo ir nugriuvo. Po to likom su Edita ir kažkaip taip išėjo, kad po to likau vieną. Jėga su geriausiais sportininkais galimybę išbandyti turėjo ir dviračių sporto mėgėjai. Jiems sekmadienio vidurdienį buvo surengtas minituras. Visi norintieji galėjo įveikti 4 km trasą kartu su Europos treko čempione Simona Krupeckaite ir pasaulio jaunimo čempionu Svajūnu Jonausku. Ne pirmi ir ne paskutiniai mes tokie, kurie propaguojam ir bandom žmonės patraukti, manau, visą pasaulį taip yra daroma. O su mėgėjais esu važiavus ir maratonus ir ten visus tokius mėgėjiškus startus, tai malonu, gera. Gera matyti žmonių, nes ant dviračių susirinkusius.